Viskas, labas rytas. Atsikėlėme. Važiuosim. Kaip linksma važiuosim. Nu bent jau keli geri. Lyg tai neprisnigo per naktį. Pažiūrėkim. Nėra. Tai gerai. Krokuva. Bandysim judėti, gal parvyks per šiandien grįžti namo, gal ne, gal dar mėguoti. Pafilmuosim, kaip sekasi toliau. Žygiuojame. O kiek barachlo. Tvarkosi jų kambaris. Batai mano sniego. Nebereikia sniego batų. Grįžtami. Rudenį. Atiduok. Nusirašė kodą ir pasiėmė pinigus. Nes buvo pinigai pakabinti, jiems nepasimti, reikėjo autorizuoti mano kortelę. Būt sugrįžę pinigai. O jėzu, jėzu. Mašina tai yra... Mašina įsprogo bomba. O jėzu, ką mes jau pasidarėm tam gale? Daug pagalvę. Kiek yra daiktų? Aš nesuprantu. Kai žiemą keliauji, kažkaip labai daug tų daiktų, nes yra batai šilti. Šilti tie rūbai užėmė daug vietos. Dar skitik ant stogo bagažinėje yra... Ar man tai prasikrausti, kad tik? Ant stogo bagažinėje yra visi... Žiūrėk dar kiek šiuo tušu. Nu ne, aš viskai bagažinė tos. Slidės yra, kombinzonai visi slidinėjimo aprangos. Pilna dėžė. Dėk viską, prasikrausti, biškai, kur ten sėdėsi. Čia vakar, kai po tos neginus davėmės, tai buvom čia susirengę viską. Bet oras nėra sniego ir nėra, bet iškart toksai šaltesnis, toks biuresnis. Kai sniego minusas, taip išlipi sausa, nėra taip šalta. Susirinkit tos maistus į maišelį. Duok tą sniego... Ką darytoje sniego bumbulų. O šitą norėsi? Atrodo, tų daiktų nieko neperkam, bet jie jų daugyja. Vis mažiau, vis labiau netelpa viskas. Tai irgi biškis snigo, ne? Važiuojam link Varšuvos. Dar toli Varšuvos. Toli dar? Žiūrėk, užbraukta čia Varšava. Nesvarbu. Ir vėl kur nors užtriksim. Laikykitės kairės, išsišakų. Nežinau, tą Lenkiją prakeiksim. Mes vėl stovim. Mes niekaip nepajudam. Kaip buvo 900 km iki namų, tai tebėra. O jau yra 11 valandų. Atliekiam per naktį vietą. Dabar per 2 dienas nesugebam grįžti. Nu, vakar kalnuose pastrigė. Ne, čia autostrada, vedu. Ne autostrada? Mhm. Bet vartu, kad ten nekame nekasim. Eina, šit. Aš nesuprantu. Kažkas yra ta navigacija šį kartą. Ar gali pažiūrėti, galvoj, kas nors pajungta rengti magistralių, pasijungia net iš visos. Lekiam per Varšuvą.
yra pusė keturių, iki namų 630 km. Rodo, kad 11 valandą būsiu namuose, bet dar reikia pro Šiaulius pravažiuoti. Nu, kokią pusę pirmos pirmą. Parlėksime. Mašinų daug, eismas intensyvus, ko lekia visi. O čia tai miestai. Juostų milijonas, iš visų pusių mašinų milijonas. O mes dar skundžiamės, va, Klaipėdai, kamštukai susidaro. Mūsų griaučiai. Kur be važiuotum, juos susidaryk parvažiuoti. Kaip anksti tamsa, pusė keturių, o jau toks taip tamsa. Vasarą geriau keliauti, kažkaip ta šviesa ir mes visada vasarą, kai Kroatiją važiuojam. Nu, šią vasarą važiavom su motociklais, tai važiavom dieną, bet su mašina, kai važiuojam, tai per naktį perlikį tos lenkus net nejauti. O kažkaip žiemą naktį važiuoti yra sunku, anksti vėlai išvinta tas toks laikas. Vasarą lengviau yra keliauti. Nieko nesimato normaliai. Nu, ir va, čia grįžom į Lietuvą ir per kiekvieną kalniuką šokinėjom. Nes Lenkijai tai nebuvo. Mes jau Lietuvoje judam link Šiaulių. Varysim link namų dabar link Šiaulių. Pusė 11. Nu va, kokio pirmos. Tik yra, aš nematau. Ir penktą kalniuką peršokam jau. Mums nustipo vieną lempą, nieko nematau. Vieną lempą nustipo, nieko nematau. Dabar važiuojam ir šnekam, kiek mūsų mašinytė šaunuolė, ta mūsų Toyota. Vieną kartą nuvežė į Ispaniją, tris sykius į Kroatiją. Nu, neskaitau ten Rygą, viską aplinkui, kur važinėjom. Dabar Slovakija, visur po kalnus. Šeši metai nesam, turim ją, važiuoklės nesam remontavę. Vieną gumelę dabar išvažiuojant pakeitėm, 10 eurų kainavo, tai vienintelis važiuo. Nu ir kas liečia kaladėlės, o visa kita, ta 6 metus ta pačia važiuoklė. Kiek esam pravažiavę? 150 tūkstančių su jie. Išaušo rytas, vaikas keltis. Ką čia tu, Rafai, pritampėjai? Aš nežinau, mes vieni tokie nenormalų. Nu, dar taip nėra buvę. Vaikai patys šįryt sako, kas taip mašinai taip padarė, o kažin kas galėjo važiavo. Aš nesuprantu. A mes vieni tokie nenormalus. Bagažinį užkrastėm, dukra tą per kelionę nulaužė, o visą, buvo mašina užakinta, kaip lėšė. Sakėm, negenda, o jis sugedo. Čia daiktų kalnas, kas viskas sutvarkys, iš mašinos sukraustyta. Taip šeimos kelionė vyksta. Kažkaip, kai dviesę su motociklais važiavom, biškį buvo lengviau ir daiktų mažiau, mažiau bardakų. Ir aišku, svarbiausias pirkinys kažkieno. Dėžė alaus. Tai viskas, na, ką norėjau pasakyti. Baigiam šitą kelionę. Nefilmuoju šitą. Einam tvarkytis. Bandėm kažką pafilmuoti. Nesam profesionalai, kaip gavos taip. Sekanti kelionė bus motociklais. Aš jūs to Aš nenoriu filmuoti bardakų.
Tai va, Zylė, laiminga, grįžus namo. Nu. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitos kelionės.